Galim paklausti. Taip. O ta įmonė kaip ir OB Poilsį parką valdo ir dar kiti akcininkai, ar čia Ne, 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 čia yra savivaldybės įmonė. O tai čia yra kodėl? visiškai kitas statusas. Čia nėra akcionuotas turtas, čia yra turtas atiduotas valdyti patikėjimo teise. Bet tai ar ne per brangiai mes likviduojame įmonę savo 70 tūkstančių? Bet aš pirmą kartą atsiprašau, girdžiu, kad spaudos atstovai klausimus teikia specialistams. Aš ne, aš pilietis esu. Aš ne kaip spaudo, taip, aš Lietuvos Respublikos pilietis. Gerai. Aš paklausiu, aš... Aš atsiprašau, maniau, kad žiniasklaida atėjo ir klausinėjo. Tai čia labai aiškiai, man sakė, yra savivaldybės įmonės neturi akcinio kapitalo ir nėra kitų savininkų. Dar 2001 metais su koncesininku savivaldybė pasirašydama koncesijos sutartį jau jas atidavė su nuostoliais.